Pizdu, blėt, aš geriau nakui čipsų, blėt, pavalgysiu. Taigi aš dėjau, Robin, valgyk, ką tu nori. Ką tu čia, blėt, šiaušiasi, dulkė tu, blėt. Tu pėk po šluotą ir tylėk, nakui. Ir šitą, blėt, išskalbk, nakui, man rytoj reikės. Pats išsiskalb, gaidys. Nesupratau, blėt. Nepisi manęs, tai man ir neaiškini. Arba kas, blėt? Arba pizdai gausi. Davai, blėt, daivužė, duok. Tai pisi į galvą iš kojos, rolė, tai blėt bordačioką pamesi. O, Jėzus, Marija, nachu, nu, blėt, bulvė, tu eik tu pasidažyt geriau. Padaryk, ką nors, kad snukis apetito negadintų. O dabar, blėt, rolė, už veiksmus neatsakau metais. Oi, lelylė, oi, lelė. Yeah! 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 Yeah!